Sveiki, jūsų dėmesio informacinė laida mūsų savaitė. Ir trumpai apžvelgsime, kas ir kaipgi švenčia šią savaitę. Paskutinis šių metų dienos kupinos šventiškos nuotaikos. Kas dėkoja rėmėjams, kas švenčia savo asmeninį jubiliejų, o kas ačiū sako tiems, kurie puošia ir puoselėja mūsų miestą. Raseinių miesto seniūnija tradiciškai tarp šventų kalėdų ir naujųjų metų rengia padėko šventę, dėkodami tiems, kas prisideda prie mūsų miesto gerbūvio kūrimo. Į seniūniją esančią salę susirinko visi, kurie prisidėjo prie to, kad mūsų miestas ne tik žiemą, bet ir vasarą būtų gražesnis. Tai jau tradicija tapusi padėkos diena rengiama prieš naujuosius metus, kuomet apdovanojami visi tie, kas ištisus metus rūpinosi ne tik savo namų, bet ir visą miesto aplinką. Aš šiandien vyksta visas toks padėkos vakaras, kadangi tie žmonės yra pakviesti į seniūnijas sueigą, kurie daugiausiai šiais metais nusipelnė puoselėjant miesto grožį ir tvarkant aplinką. Tai yra gražiausių sodybų šeimininkai, gražiausių įmonių šeimininkai, mokyklų, įstaigų, organizacijų, kurie tvarkė visą vasarą savo sodybas, aplinką ir kurie gražiausiai pasipuošė artėjant kalėdom ir naujiesiems metams savo aplinką, kalėdinę eglę ir taip toliau. Tokias padėkos dienas rengiate, kiek suprantu, ne pirmą kartą. Ne, jau čia eilė metų, jau mūsų yra 11 metai šiemet yra. Ir kadangi mes jos tradicinė čia yra tokia vakaronė, ir mes visą laiką tarp kalėdų, ir po kalėdų, ir naujų metų, iki naujų metų surenkam tokią vakaronę. O prieš pat kalėdas, kadangi pravedama apžiūra, tai įmonių organizacijų ir sodybų kalėdinės eglės apžiūra. Susirinkusius sveikino rajono savivaldybės meras Algimantas Milinis, laikinai administracijos direktorės pareigas einanti Indrė Antanaitinė, Raseinių miškų urėdijos viršininkas Antanas Kilčiauskas. Keletą žodžių tarė ir konkurso prizininkai – Gerardas Būzius, Skina Armalinė ir kiti. 2012 metai buvo paskelbti pagyvenusių žmonių metais. Ankstyvą pavasarį Raseiniuose siekiant skatinti vyresnio amžiaus žmonių aktyvumą, įsteigtas trečiojo amžiaus universitetas. Šiandien aktyvi pagyvenusių žmonių bendruomenė rinkosi palydėti senuosius metus. Į senųjų metų palydėtuves šaltinio pagrindinės mokyklos salėje susirinko gausus būrys ne tik iš universiteto studentų, bet ir svečių iš Marijampolės. Šventė prasidėjo kalėdinė giesmė bei švietimo centro direktorės Silvijos Markevičinės sveikinimu visiems atvykusiems. Gerbiami svečiai, mėly senjorai. Rodos visai mes neseniai čia buvom susirinkę prieš kokį pusmetį ir svajojom, kad turėsim savo alma mater. Ir ką? Ir mūsų svajonė išsipildė. Mes jau pusmetį, kaip kartu mokomės, tobulėjom, einam žinių pažinimo keliu. Džiaugiuosi, kad jau turime ir draugų. Turime draugų iš Marijampolės, trečiojo amžiaus universiteto. Paplokim mūsų draugams. Nekartą esu sakiusi Medardo Čiobato žodžius. Mokytis ir mylėti niekada nėra vėlu. Tai tikrai yra džiugu, tai yra tikra gyvenimo šventė. Linkiu, mylėjai, jums šviesių, jaukių ir prasmingų naujųjų metų. Tai išsipildo jūsų svajonės, tegul įgytos žinios ir patirtis padeda jums įveikti visus sunkumus. Būkime sveiki ir laimingi. Ir šiandien švęskime. Po direktorės sekė dar visą eilę sveikinimų švenčių progą. Simbolinės dovanos švietimo centro direktoriai įteikė Lietuvos Respublikos Seimo narys Edmundas Jonyla, rajono savivaldybės meras Algimantas Milinis, tarybos narės Aldona Račenko bei Ona Babonienė. Taip pat buvo perskaitytas tau dekano Antano Norkaus šventinis sveikinimas. Gerą pusdienį trukusioje šventėje tikrai nuobodu nebuvo. Svečiai iš Marijampolės dovanojo savo koncertą, lektorė skaitė paskaitą apie astrologiją. Taip pat buvo pasveikinti visi universiteto studentai šiais metais atšventę gražius jubiliejus, kuriems ilgiausių metų stovėdami dainavo visi susirinkę.
Vakar savo asmeninį jubiliejų minėjo buvęs mūsų rajono meras, dabar Seimo narys Remigijus Ačas. Prieš 50 metų gimęs politikas visoje šalyje išgarsėjo 2003 metais tapęs Rolando Pakso patarėjų nacionalinio saugumo klausimais. Pirmą kartą Seimo narių išrinktas 2004 metais pagal partijos tvarka ir teisingumą sąrašą. Praėjus pirmajai kadencijai kandidatavus antrąjį kartą taip pat į rankas paėmė Seimo nario mandatą, kurio atsisakė 2011 metais. Po savivaldybėje įvykusių rinkimų Remigijus Ačas išrinktas Raseinių rajono meru. Beveik 1,5 metų dirbęs mūsų krašto vadovu 2012 metais, dalyvavo Seimo rinkimuose ir išrinktas trečiai Seimo nario kadencijai. Vakar visą dieną buvęs rajono meras priiminėjo sveikintojus. Jau tradicija yra tapę anšlaginiai kultūros centro organizuojami padėkos vakarai. Pilnutėlė žiūrovų salė Raseinių kultūros centro darbuotojai eilinį kartą stebino savo neeiliniais sugebėjimais. Jauna mergaitė, vienas plovas žiūri, akis užmerktos, į veidą lūpas žiūri, aplinkui tuščia, tik sienos baltos baltos, nėra kam paklausti, kaip sekasi mergaitė, jos širdis gražios, ir tobulos svajonės, neišsipildė, aplinko abejonės, ir tas kas ryta, kai tik naktis praeina, jos nepalieka, ir vasar Dėkojame, kad žiūrėjote. Dėkojame, kad buvote visus šiuos 2012 metus kartu su mūsų krašto televizija. Linkime saugių ir linksmų ateinančių 2013 metų. Iki malonaus. Susitiksim jau kitą savaitę ir kitais metais.